Žymiai daugiau medžiagos turime apie Ukrainą. Ir tai yra suprantama. Be jokios abejonės, karas, kuris prasidėjo 14 metais ir paūmėjo šių metų vasario mėnesį, jisai buvo planuojamas seniai. Ir tyko visos priemonės skirtos Ukrainos visuomenės dezorientavimui ir demoralizavimui. Ir buvo atsirado tada pas juos dar irgi panašių laikų, kažkur apie 10 metus. Centras Černigove buvo įdomus darinys su tokiu sunkiai suvokiamu pavadinimu. Nu, mes jau prieš tai apie tą imperatorišką sostą kalbėjom, tai čia irgi titulinės suverenios Ukrainos tautos valstybė. Kai kuriuose vietose jinai pateikiama kaip pasaulinės, tarptautinės, eksteritorijos, liaudiškosios, royal suverenios Ukrainos vardų. Nu, pakartoti turbūt iš vieną kartą nelabai. Nu ir jeigu žmogus, pavyzdžiui, perskaitęs pavadinimą ir jam ne viskas aišku, tai tenai jų tinklalapėje, reiškia, viskas išdėstyta buvo, kas ir kaip, ką reikia suprasti, kadangi tekstas yra toksai, kad irgi suprasti iš pirmo karto neįmanoma. Aš nutariau šitą gabaliuką išversti lietuviškai, kad niekas neprikištų man, kad aš kažką netaip supratau. Ten parašyta, kasgi yra šitas dalinys, kad Ukrainos konstitucijos pereinamųjų nuostatų veikimo metu Ukrainos autochtoninė tauta, prisiminkim ir Gudijos pavadinimą, ir tą čiabovišką, apsisprendė kaip eksteritorinė titulinė suvereni Ukrainos tauta, kurios nekomercinė gyvybinė veikla nuo 2001 metų yra vykdoma pagal tarptautinės teisės principus nevyriausybinių finansinių ekonominių sistemų brūkšnys suverenios Ukrainos tautos respublikos ir titulinės suverenios Ukrainos tautos valstybės ribose. Tai rimtas paragrafas. Aš taip supratau, kad visien neaišku. Nu, tai yra darbiškė. Paaiškins detaliau. Visos mąstymo dedamosios susijusios su Ukrainos konstitucijos tekste esančiais prieštaravimais, įskaitant valstybės valstybėje buvimo, galimumo arba negalimumo tezė, yra tik menamos. O taip pat. Jeigu kažkas nepatinka, tai žinokit, kad jums taip tik tai atrodo. Pati, reiškia, tos organizacijos, kaip sakyti, paralelinės valstybės valstybėje, istorija pateikiama irgi labai savotiškai, kur sakau, čia tas atvejas, kada reikia pažodžiui skaityti, kad neatrodytų gal, kad aš nusišneku. Reiškia, mūsų, svarbiausia, mūsų generaliniai sekretoriai faktiškai buvo imperatoriai. Dėl suprantamų priežasčių komunistinės šalies lyderiai taip vadintis negalėjo. Ir kai SSRS liko praeityje, jos palikimas niekur nedingo, nes liko trys paveldėtojas – Rusija, Ukraina ir Gudija. Nu, kažkodėl, tai kiek prisimenu, skaitėsi 15 sąjunginių respublikų. Tai va, toliau tekstas. Besidalindami buvusią didvalstybę, visi kažkaip pamiršo apie šitą palikimą, visi išskyrus Ukrainą, čia apie save, visi išskyrus Ukrainą, kuri atlikusi visas reikiamas procedūras, 2001 metais teisėtai atgavo Rusijos imperijos karūną. Taip. Kokias ten procedūras jie atliko? Ir visus su ją susijusius titulus, standartus ir galimybes. Ukrainoje nuo 2001 metų yra teisėtas valdovas imperatorius Olegas Briliovas. Ir Ukraina tapo naujos imperijos didžiosios šventos Kijevo Rusios įkūrėja. Didžioji šventoji Kijevo Rusia dabar gali sujungti visą posovietinę erdvę ir priimti į savo sudėtį dar ir kitas Europos ir Azijos valstybės. Atkūrusi imperiją, Ukraina pirmoji įėjo į jos sudėtį kunigaikštystės teisėmis.
Jeigu jūs iki šiol galvojate, kad čia Ukraina ir yra imperija, tai jūs klystate. Reiškia, jinai kunigaikštystės teisė. Taip, nes ta didžioji šventoji Kijevo Rusia, tai išeina pagal tai yra Rusija, o Ukraina tik tai viena iš kunigaikštysčių jos sudėtyje. Tai va. Tas pats Briliovas kitur tituluojamas dar kitaip, jo imperatoriškai didinybė, liaudiškosios royal suverenios Ukrainos pasaulinės tarptautinės eksteritorijos valdovų imperatoriumi. Bet kas įdomu, kad šalia jo tam pat įrašomas, buvo įvardintas ir dar vienas šitos pseudo valstybės vadovas, jo aukštybė Ukrainos prezidentas Viktoras Janukovyčius. 13 metų įrašas, 13 metų gruodžio mėnesio. Jo aukštybė. 9 metai atgal. Tai ką tai reiškia? Tai dabar mes galim suprasti, kodėl taip ilgai Ukrainoje šita visa nesąmonė buvo toleruojama. O kad tai buvo ne šiaip savo tokia nekalta nesąmonė, tai pamatysim ir toliau. Turėjo jie simboliką susikūrę, labai puošnus ten ir herbas, ir vėliava. Dabar irgi, jeigu įdomu, nu, man, pavyzdžiui, labai miela klausytis tokių dalykų ar paskaityti juos. Štai kaip aiškinamos buvo šito darinio vėliavos spalvos. Šviesiai žalia spalva, tai ketvirtos čakros. Atsakingos už sąžinį ir teisingumo spalva. Aš sakau, be čakro nieko tas. Rožinė spalva reiškia dieviškąją kosminę meilę, kuri pažadins žmonių širdingumo centrą, atsakinga už laimę, džiaugsmą, meilę, sąžinę ir teisingumą. O balta spalva reiškia dievą kūrėją ir sutvėrėją. Reiškia. Neįtikėtina, bet būtent prie Janukovyčiaus skirtingose vietose Ukrainos atsirado įstaigos, vietinės atstovybės, taip ir vadindavosi, rezidentinės atstovybės šito darinio ir neva teisėsaugos institucijos, jos vardų veikiančios, kurios išduodavo gyventojams, nu, aišku, kad už pinigus, bet pigiau negu valstybinius. Ypatingo pavyzdžio pasus, nuosavybės teisę žemę patvirtinančius dokumentus, neva patvirtinančius, vairuotojų pažymėjimus ir automobilių valstybinius numerius. Buvo išleisti ir savi pinigai, kurie vadinasi suverenais. Tai aš pertrauksiu, aš pagalvoju, kaip būtų įdomu, kad jūs su Aristovičiumi šitą temą pasišnekė. Jisai irgi ten prisilietęs ir visų šitų. O čia manau, rastumėt apie ką pašnekėti. Norėtųsi prieš jį dar su daugiau tokių, sakykime, mūsų pusės žmonių pašnekėti. Nu. Tai va. Kas ten žino, gal atsirastų simpatiją bendraujant prie vieno stalo. Jeigu mes pažiūrėtume į tos popierinius pinigus suverenus, tai jie tiesiog vienas prie vieno. Kaip sovietiniai rubliai, irgi rusiškai parašyta, ne ukrainietiškai viskas, tik tai vietoj SSSR, tai šito pseudo valstybinio darinio pavadinimas, nu ir kaip sakau, pats pavadinimas suverenai, bet net ir skaičiukai, serijų ir numerių, būtent tas pats šriftas, nu kitaip sakant, sprendžiant pagal viską, išspausdinta tam pačiam Goznako fabrike, kuris gamina Rusijos popierinius pinigus. Taigi, tai nebuvo vien tik tai išdikavimas kažkieno tai. Yra, pas juos buvo, tiksliau ne yra, o dabar jau reikia sakyti buvo, nes 16 metais pagaliau Ukrainos slaptosios tarnybos ją... Demontavo šitas. Demontavo jo, bet buvo pas juos ir savo kariškas sparnas, kuris vadinosi Ukrainos titulinės suverenios tautos kazokų bendruomenė, brūkšnys, kazokų judėjimo koordinacinė taryba. Čia panašiai, kaip tie kazokai jotvingiai. Na, tai be abejo, čia be jokios abejonės ir panaudoti buvo paskui ten pat. Neiškia. Tai tikrai buvo valstybė valstybėje ir labai gaila, kad taip ilgai jinai galėjo laisvai veikti. Bet net ir dabar, kai jinai yra išvaikyta, galima internete surasti jos, reiškia, paskyrą,
kuri taip ir vadinasi, titulinai suverenai narod Ukrainai, titulinė suvereni Ukrainos tauta. Nu ir pažiūrėti, kas yra... Bet matyti, domenas, vardas ne Ukrainoje registruotas, galas koksai to tinklapio. Tai ne tinklapis, tai yra socialinės tinkluose, tai kontakte. Tai tenai, reiškia, šiuo metu 207 nuolatiniai dalyviai, visi tekstai, kurie dedami, tai baziniai dalykai yra anti-ukrainizmas, antisemitizmas, nostalgija sovietiniai praeičiai ir Putino, reiškia, garbinimas, o taip pat propagavimas dar vienos sektos Putino, kur buvo net mąstoma vienu metu, kad padaryti iš jos valstybinę religiją, bet paskui pažiūrėjo, kad Ajatolos Gundejaus, atsiprašau, patriarcho Kirilovo, vadinamieji stačiatikiai dar tinka, tai šita sekta nebuvo panaudota, tai vadinasi negyvojo vandens visuomenės saugumo koncepcija. Koncepcija apšėstvinai bezapasnosti mertvoje vada. Tai, tarp kitko, viskas sueina į vieną, nes šitoj paskyroj, reiškia, kaip sakiau, yra ir šita sekta irgi propaguojama. Tai turbūt labiausiai žinoma, ir tam tikrų paralelių mes matom. Paskui, bet tai žinoma, Ukrainoje būtų keista, jeigu tokiai dideliai valstybei Maskva skirtų tik tai vieną tokią darinį, reiškia, išgalvotą. Buvo net keli apsiskelbę karaliais. Buvo toksai Jegoras Lupanas 10 metų pradžioj pasirodęs, Jegoras Lupanas pirmasis. Ir paskui Danila Jevtuchovas. Tai 13 metų kovo mėnesį. Bet apie jų veiklą mažiau žinoma, bent jau, kaip suprantate, naudojuosi aš pirmiausia vis dėlto visiems prieinama atvira informacija. Tačiau daugiausia dėmesio nusipelnė toksai Orestas Karelinas Romanišinas, kuris pasiskelbė Ukrainos brūkšnys Rusios imperatoriumi Orestu I. Ir tarp kitko jis irgi pareiškė, kad Ukrainos tuometinis prezidentas Viktoras Janukovičius yra teisėtas Maskvos didysis kunigaikštis. Pirmas įspūdis, kad jie visi yra ant grybų, ta prasme sėdė, žodžiu. Tai palaukim, bet tie grybai labai daug kainuoja, nes pažiūrėsim, ką jie išdarinėja kaip anu atveju. Visų dokumentų gamyba, pinigų spausdinimas, automobilio numerių gamyba. Tai visą tą reikia, nežinau, tai vis dėlto kažkas turėjo ir pridengti galų galę nuo vietinių valdžios įstaigų ir taip toliau. Visą tai kainavo ir nemanau, kad vien tik tai iš entuziazmo, bepračio entuziazmo tokio galėtų išsilaikyti. Be to, tas imperatorius Orestas I buvo paskelbęs, kad 2009 metais jam yra tekę bendrauti su nežemiškos civilizacijos atstovais ir aptarti su jais Ukrainos valstybės ir visuomenės aktualijas. Čia svarbus niuansas aptarti. Sakau, čia tie rimti hebrantai. Dabar vat, įdomus dalykai. Labai čia iki šiol viskas buvo daugiau kaip jumoro skirelis. Bet šitas karalius imperatorius suteikinėjo ne tik Janukovičių, bet ir ankstesniems Ukrainos prezidentams, ministrams, generolams ir kitiems aukštiems pareigūnams visokiausių riterių ir kunigaikščių titulus. Buvo išrašomi labai prašmatnus, gražus tokie pažymėjimai, reiškia, be abejo, rusų kalba. O kas įdomiausia, kad jie dėkingai tos titulus priimdo. Nei vienas nenumėtė, čia kaip koksai Adas Jokubauskas šitų rusiškų blizgučių, o vis vien atseit, oi kaip mėla. Po to, ne tik tai, jisai masiškai kūrė vėliavas Ukrainos kariuomenės daliniams ir karo laivams. Tai
Gal tai irgi galėtų paaiškinti, kodėl taip ilgai jo karališka veikla nesudomino Ukrainos slaptųjų tarnybų ir aplamai teisėsaugos. O dar 2000 metais buvo nukaldintos ir Oresto pirmojo karalystės monetos, kurios taip pat, kaip ir prieš tai mano minėtos Bakovo monetos, yra labai paklausios numizmatų pasaulyje, nes jos tikrai labai kokybiškai pagamintos, tikrai ne kokiam ne metalo apdirbimo įmonėje, kažkur ten. Profesionaliai monetų kalykloje. Ten kalykloje, kur yra atitinkama įranga. Dabar kokia buvo jo politinė programa, jo pareiškimai. Europai mes nereikalingi. Aš asmeniškai esu už Ukrainos, Rusijos ir Gudijos susivienijimą, nes kaip ir tenai anuo atveju buvo irgi tai tos trys buvo minimus. Nes mes turime bendrą praeitį ir bendrą ateitį. Buvo metas, kai caras Nikolajus II ketino perkelti sostinę iš Peterburgo į Kyjivą, kodėl nepadarius to dabar. Nu, pirmiausia, reiškia, Kyjivą reikia išvaduoti, kad galima būtų perkelti šiuo atveju ne iš Peterburgo, iš Maskvos. O jeigu mes nesusivienysime, tapsime Kinijos priedėliu. Slavų tautoms būtina susivienyti. Jau čia kažkur kyla agresija. Po to matyt buvo imtasi priemonių, nėra daug, kad ten būtų kažkas ant kratos ar suėmimai, bet jisai dinksta ir dinksta keliems metams prasidėjus karui Ukrainoje. Tačiau 18 metų pradžioje pasirodė informacijos, kai susijama kažkokio neopagoniško kulto, rum tikėjimo, kitaip pavadinto prigimtinių ukrainiečių tautinių tikėjimų, jo kūrimų ir šito tikėjimo tiesų propagavimu Ukrainos kariuomenės kareivių tarpe. Nu, tokie vat įdomus dariniai jo. Dar vienas darinys, tai gal jis šiek tiek iškrenta iš dabartinių, tai yra maža Rusijos valstybė, Malorosija. Kaip žinia, Malorosija caro laikais, taip rusiškai buvo vadinama Ukraina, žodžio Ukraina buvo iš vis vengiama. Taip, ir iš kurgi dabar šitas dalykas išlenda? Čia viskas paprasčiau. Nu, kaip čia pasakys, čia jokių čakrų ir jokių tenai nežemiškų civilizacijų atstovų nėra. Tai tiesiog vadinamoji Donecko liaudės respublikoj, tuometinis jos vadovas Zacharčenka su jo aplinkos asmenėmis pranešė po vieno posėdžio, kad štai įkūriama Mažarusijos valstybė. Ką tai reiškia? Jeigu prieš tai visi matė, kad Donecko ir Luhansko liaudės respublikos, jos yra Ukrainos teritorijos dalis, kuri yra rusų okupuota. O lygusi Ukraina išlieka kaip buvusi nepriklausoma valstybė. Tai šiuo atveju buvo viskas apversta atvirkščiai, nes tada teritorija šitos Mažarusijos buvo paskelbta visos Ukrainos teritorija, sostinė ne Kyjivas, o Donetskas, ir tik atvirkščiai atseit Donetskas ir Luhanskas yra laisva Mažarusija, o visur kitur, kaip mes žinom, valdo kažkie Amerikos statytiniai, narkomanai ir kiti žydo banderovcai. Girdėjom šitas. Taip, reiškia. Tai įdomu, kad šitame nedalyvavo atstovai Luhansko Respublikos. Nors, pavyzdžiui, buvo atvykęs iš Maskvos rašytojas Zacharas Prilepinas ir taip toliau. Tai, nu, kuris aplamai Ukrainą atvažiuodavo pašaudyti ukrainiečių. Ir lygtai iš tuometinės Luhansko liaudės respublikos buvo šioks toks nepastenkinimas, kaip čia su jais nepasitarus, paskelbta, kadangi tai apima ir jų teritoriją. Ir lygiai tokia buvo nevienareikšmė reakcija iš Maskvos. Vieni sveikino, kiti abejojo, gal dar ne metas, nieko. Tai po to, kai tas jau tapo neaktualu, sakykim,
Ir dabar nustovėjo nuomonė, kad tai tiesiog buvo specialiai daromos tos skirtingos rodomos Maskvos valdžios ir, ir Maskvos propagandonų. Reiškia, nuomonės vien tik tai tam, kad rodyti, kad Maskva čia neprieko, čia maždaug pačioj Rusijai, atsiprašau, maža, ne Rusijai, Ukrainoje, kuri pavadinta maža Rusija, liktai čia yra joje natūraliai vykstantis istoriniai procesai ir, ir tiek. Tai, kaip sakiau, dabar tas jau, jau irgi, kaip ir neaktualus tas projektas, jis tik tai aš jį paminėjau tiek, kad tai yra vėlgi realiai neegzistuojanti fiktyvi valstybė, kuri ignoruoja teisėtą realią valstybę, tai vat, pagal šitą klasifikavimą atitinka mūsų šiandienos pokalbį. Įdomu, kad iš karto buvo atsiradęs tekstas, straipsnis apie šitą neva valstybę, kaip sakiau, apimančią visą Ukrainos teritoriją ir su sostinė Donetskė. Straipsnis apie ją rusiškoje Wikipedijoje, kuris, aš spėjau padaryti screenshotą, bet jau, jau kitą dieną jo neliko. Bet tie straipsniai tokie analogiški atsirado, yra dar kelios tos elektroninės enciklopedijos grinai rusų nacionalistų. Tai jos, pavyzdžiui, Rukspert, mano žodžio Rusija ekspert, ir dar kažkurioje dabar neprisimenu. Tai va, tai šitas dalykas vis vien buvo, reiškia, prižiūrimas. Matyti Wikipedijos vadovybę ar kas atkreipė dėmesį. Įmonai, kaip jūs jį pataikėt pamatyti tą dieną? Nu, čia iš tikrųjų pataikiau. Nes, jūs tiesiog atsikėlėt ir turit tiesiog prie kavos praeinat, prasibėgat. Tiesiog pataikiau, iš tikrųjų, aš periodiškai peržiūriu, bet kasdien tai nėra galimybės tai daryti. Ir tiesiog pasisekė, tai galiu įsivaizduoti. Kur klauso, turėtų įmantui priskirti dar 3 žmonės, kurie dirbtų pagal... 33. Va. 33 būtinai. Nu ir pagaliau, jeigu čia buvo mylėtojai, ten, reiškia, kaip minėjau, Rusijoje irgi yra, ir Sovietų Sąjungos, ir Rusijos imperija, Ukraina, čia irgi kai kuriais atvejais į Ukrainos didybę apeliuojama. Bet dažniausiai vis vien anksčiau ir vėliau prieinama prie to, kad kartu su Rusija turi būti. Bet pavyzdžiui, kai kurie projektai tiesiogiai taip ir pavadinti Ukrainos SSR. Yra sukurti, reiškia, vėlgi tame pačiame Vkontakte socialiniai tinklai. Čia Facebook'as matyti jiems atrodo nepatikimas. Taip, Vkontakte. Tai vienas taip ir vadinasi Ukrainos Sovietų Socialistinė Respublika, rusiškai. O kitas, tai pavadinimas dviem kalbom užrašytas, Radianska Ukraina, Sovietska Ukraina, bet jau pavadinime ukrainiečių kalba dar figuruoja, bet paskui tekstas eina ištisai tik tai rusiškai. Tai va, tai kaip matote, Ukrainai ypatingas dėmesys. Nu ir pagaliau atvažiuojame namo, tai Lietuva. Dabar nustepsim, ko Lietuvoje yra. A, vat Lietuvoje yra kur kas rimčiau. Matote, esmė tame, kad nei Estija, nei Latvija anksčiau savo valstybingumo iki 18 metų, iki 1918 metų, nėra turėjusios. A, vat Lietuva turėjo. Tai atitinkamai ir organizacijų daugiau. Erdvė spekuliacijoms yra kur kas didesnė. Ir štai atsiranda 12 metų kovo 25 dieną apsiskelbė tokia Lietuvos didžiosios kunigaikštijos brūkšnys karalystės konferencija. Iš pradžių kaip renginys, kuri pranešė, reiškia, Lietuvos, Latvijos, Estijos, Švedijos, kodėl Švedijos, nežinau, Baltarusijos, Ukrainos, Lenkijos, Rusijos ir kitų valstybių žmonėms, išskyrus Švediją, visos šitos valstybės išvardintos, tai didesnė arba mažesnė dalis jų teritorijos kažkada įėjo į LDK. Tai čia tik savo Švediją čia iškrenta. Kad jiems pranešama visiems žmonėms, reiškia, kad čia atkuriama LDK karalystės atkuriamosios tarybos veikla. Čia kurio mieste vyksta steigiamasis suvažiavimas? Vilniuje. Vilniuje. Reiškia, pagrindiniai, kas pasirašė, tai Sarmato, lietuvių kilmės iš Sarmato teorijos
puoselėtojas Aivaras Lileika, jo bendramintis Valentinas Grumbinas, alternavusis istorikas Milvinas Juškauskas, kuris dažnai pasirodo ten ant švarkų, tai nežinau, keliasdešimt visokių apdovanojimų, nežinia, kieno išduotų. Nu, taip atrodo kaip Šiaurės Korėjos maršalas. Paskui Pagonis du, Artūras Gotautas ir kažkokia Dalė Petraitinė. Ir dar viena moteris, apsirengusi panašiai kaip esesininkė arba nacių koncentracijos stovyklos prižiūrėtoja, tokia Violeta Sirvidytė. Taip pat alternavusis pedagogas Vaidenis Čiapskis, alternavusis kulinaras, nežinau, ką tai reiškia, Vincentas Sakas. Nu, jie alternatyvų maistą propaguoja. Ir nežinia, ką ten daręs tikras kažkada buvo disidentas Petras Cidzikas. Tai va. O kas įdomiausia, mums gerai pažįstami žemaičių separatistai iš Sambūrio Būkime vieningi. A, ir šitie buvo. Vaidas Lėkstutis ir Vaidas Želvis. Nebuvo, jie yra įkūrėjai. Mhm. Čia yra vat, būtent... Šitą organizaciją dar gyva. Sąrašas. Tai, nu, taip išeitų. Tai va, apsišaukėliai pasiskelbė, kad jie yra didžiojo Vilniaus Seimo 17 metų, 1917, Lietuvių konferencijos ir Lietuvos tarybos veiklos tesėjais. Reiškia, paskui jie paskelbė, kad kviečia visus susirinkti tų pačių 12 metų rugsėjo mėnesį, va čia irgi labai įdomu, čia arčiau čakrų. Susirinkti Jotvingių atkurtoj sodyboj Seinų apylinkėse. Nu, dabartinė Lenkija. Mhm. Ir ten čakras laikė. Ir ne kažkokius atstovus, o būtent visus tos žmonės, į kurie kreipėsi. Aš paskaičiavau buvusios LDK teritorijose, reiškia, kurios įeina į išvardintų valstybių sudėtį, šiuo metu gyvena kažkur 50-51 milijonas žmonių. Mhm. Vat visi jie kviečiami į tą Jotvingių sodybą prie Punsko. Reiškia, tai nežinau. Nu, kitaip sakant, realiai, kiek tam paskui susirinko, supratau kažkur apie 50 žmonių, tai nu, beveik tas pats, tik milijoną kartų mažiau. Ne 50 milijonų, o 50 žmonių. Tai man yra tekę bendrauti su jūsų paminėtų disidentų, tai ten tikrai įvyko transformacija kažkokia, žodžiu. Kitą kartą su amžium. Taip, galbūt. Tikėkime, kad tai, kad nėra būdų. Man atrodo, jo nebėra gyvųjų tarpė, tai... Tiek jau to. Tiek to, jo. Nu, žinoma, pagrindinis postulatas visų jų pareiškimų. Dabartinė Lietuvos Respublika ir jos visos institucijos, valdžios institucijos, teisėsaugos ir taip toliau, viskas yra neteisėta. Reiškia, kažkodėl net ir trispalvė pavadinta, kad tai yra tik tai laikinoji vėliava. Iš kitos pusės LDK buvo sulyginta su Sovietų Sąjunga, tik dabar neaišku, kaip čia suprasti reikėjo. Ar kad Sovietų Sąjunga yra tas pats kaip LDK, arba priešingai, į kurią pusę, kaip sakoma, lyginti. Ir kas įdomu, kad jiems suteikdo ne vieną kartą jų renginiams. Pirmas tas renginys, apie kurį aš sakiau, tai įsivyko BNS agentūroje spaudos. O po to jie rinkdavosi ir BNS, ir ELTOj, ir Vilniaus miesto savivaldybės salėje, ir net Lietuvos Respublikos Seimo patalpose. Valstybė neigianti organizacija gaudavo Seime savo konferenciją. Bet pavyko įsiaiškinti, kas ten pagrindinis, reiškia, buvo tas, kuris parūpindavo patalpas. Tai tuometinis buvo Seimo narys, irgi Pagonis, Gediminas Jakavonis. Tai čia bent jau aišku, per ką tai buvo padaroma. O jisai, be kita ko, kita destruktyvė organizacija, Žalgirio nacionalinio pasipriešinimo judėjimą. Tai buvo toksai indeklas Respublikos laikraštyje. Dabar nežinau, yra ar ne, aplamai jau Respublikos rankose nelaikiau virš 10 metų turbūt. Tai va, vis sueina visi geriečiai kabutėse. Sueina į krūvą, Sambūris. Taip pat jų renginius paprastai rodo Pūko televizija.
ir speciali laida, net ten buvo kitokia Lietuva. Taip pat savaitraštis Karštas komentaras, jau minėtas mano dienraštis Respublika. Ir surprise, surprise. Savo tinklaraštyje, tinklaraštininkas ir fotomodelis Šarūnas Navickis. Pas daugelį įsirašęs friendų Facebook'e ir taip toliau. Dabar, iškiai, kaip ir visais kitais atvejais, paminėsim dar trumpai ir socialiniuose tinkluose, iškiai, atitinkamos paskyros.